rungtynėse. Tiesiog jau pasibaigęs. Šilpukas. Leo Ribeiro, šiek tiek daugiau erdvės. Ar pavyks sužaisti? Ne, nepavyko to. Paprasto 1-2. Čia Karloso Diuko aštrus smūgis. Buvo tokia labai jau įspūdinga Hegelman komandai. Opa, ir ne. Štai galbūt ir pirmasis. Jis pagaliau yra šiek tiek daugiau erdvės ir Klaudijui Jupstui. Dar vienas jo perdavimas į varžovų aikštelę. Leo Ribeiro. Ir čia jau tikrai smūgis į vartus čia kampį. Nuskenavus šį QR kodą. Dabar palaukime. Jonas Susavičius. Jo smūgis nendu su futbolo mėgėjais, žiūrovais, ekspertais. Sakyti, kad antrasis kėlinys dažniausiai būna įdomesnis. Jonas Susavičius ar užbaigs prasiveržimą? Neužbaigė. Į situaciją kampinis link tolimojo virpsto. Siunčia kamuolį ir įvartis. Štai taip. Tokia antro kėlinio pradžia. Netikėtas žaidimo pokytis. Vesni Gabrielis. Leo Ribeiro. Ir smūgis į vartus. Čia galėjo būti perdavimas. Riterių aikštės pusėje. Leo Ribeiro. Geras perdavimas ir čia laimėjo. Ir jeigu Hegelman įvarčio neįmuš, tai panašų scenarijų mes ir matysime. Dar vienas Klaudijaus Jupsto perdavimas. Vėl rašytas Jusupas. Leo Ribeiro gali išsukti ir iš tokios pozicijos. Skaito. Lieka su kamuoliu Hegelman. Ir čia geras perdavimas. Ribeiros pasitaiso savo patogioj, į patogią. Nepasiekė kamuolio. Dabar kairėje Karlosas Diukas gali iš kairės tikrai labai grėsmingai smūgiuoti. Taip ir yra. Ir buvo pasirengęs. Čia bandė pergudrauti visus Brazilas ir greičiausiai pergudravo pats save. O čia Antonijo Duda. Dar kartelį bando išnaudoti. Daugumą. Milis Kaušinis, jo labai stiprus smūgis. Tiek atgal. Andrius Mikulėnas, 1-1. Denilsonas Karvalijo iš aštraus kampo ir štai tau antrasis įvartis Hegelman komandos vartuose. Ir pirmasis Denilsono įvartis A lygoje šį sezoną. Triumfuoja Vilniaus riteriai. Denilsonas Karvalijo galimai deda tašką šiose rungtynėse. Šiauliai ir Banga. Kauno Žalgiris ir Žalgiris. Žalgirių derbis. Ir Marijampolės Sūduva ir Alytaus Dainava. Trečiadienį ir ketvirtačiukas jau žvelgia į laikrodį ir viskas. Sveikiname Vilniaus riterių su pergale, tai labai stiprus žingsnis link išlikimo A lygoje.